Tai vat, pratesant Vokietijos klausimą, ir aišku, tą klausimą, kuriuo vyrė visą savaitę Lietuvos politinė erdvė, tai yra Kaliningrado tranzitas. Mhm. O, čia bus karšta dabar. Aš nemanau, kad čia bus karšta, kadangi realiai dabar sprendimai yra Briuselėje ir jie nuo mūsų nepriklauso. Nepaisant to, kad buvo bandoma kurstyti, atseit maždaug čia prezidentas turi kažką tai kovoti, čia šitą... Januškas Auštrevičium savo augintinių užsienio reikalų ministerijoje savo laiku dabar sėdinčiam Europos parlamente. Čia, žinai, suka, rašo, liberalų sąjūdis surašė šiandien kreipimąsi, ten 10 žmonių parašiukų sudėjo į prezidentę, žinai, staigiai šaukit valstybės gynimo tarybą, pasitarimas su Seimo frakcijom, tiesiog sekmadienį, žinai. Mhm. Nes pirmadienį jau per vėlų bus. Aš tiesiog aš matau labai, čia šiuo atveju noras yra įtraukti Nausėdą į vyriausybės pridurtą košę, kad paskui būtų galima sakyti, čia ne vyriausybė, kad tačiau prezidentas nieko nepadarė. Aš jau, kai sakome, dėliokimės viską nuo pradžių. Mhm. Tai yra sankcijų paketas, čia ketvirtasis beros, čia apie, galiu pai, ketvirtas ar penktas nesmė. Žodžiu, tas sankcijų paketas, kuris numatė geležies ir metalo konstrukcijų sankcijas Rusijai, įsigaliojo balandžio duryje kažkur tai. Apie balandžio 20 kažkur tai regis. O dėrėjosi dėl jo Briuselėje konkrečiai tuometinis užsienio reikalų viceministras Karoblis, buvęs krašto apsaugos ministras. Ar Karoblis pas save, ne pas save, jisai diskusija buvo vienu iš Europos Sąjungos, nu, Lietuvių Europos Sąjungos reikalų eksperto, Egidijos Vareikios, ne, stop. Žodžiu, vienu iš ekspertų sienoje ir Karoblis labai aiškiai parašė, kad Lietuvos nuostata buvo tokia, kad taip Lietuva galėjo paprašyti tam tikrų išlygų dėl to tranzito, bet visiškai sąmoningai buvo nuspręsta laikytis griežčiausio variantų. Mhm. Mes nepaprašėme išlygos to klausimu, nors paprašyti galėjome. Išlygos Rusijai. Sau netaikyti šitų ribojimų tranzitų į Kaliningradą. Mhm. Kad neturėtume problemų, kad neturėtume vargo, ne? Taip, kad neturėtume vargo. Mhm. Bet mes, kaip Karolis rašo, mes informavome mūsų partnerius, aprasme, tuos kitus derybininkus. Nes tengi sėdi, žinai, nuo visų Europos Sąjungos valstybių ir darasi. Mes jiems paaiškinom galimus dalykus, maždaug ten ypatingo prieštaravimo nebuvo ir tas dalykas praėjo. Tai yra, mes visiškai sąmoningai ėjom ant aštrinimo situacijos. Taip, kad čia ne Rusija už aštrinimo, čia mes iš anksto žinodami, kas toliau bus. Antras dalykas, tos visos sankcijos yra surašytos perdim miglotui. Nes... Turimeni europiniai versijai... Europiniam tekste. Ja. Mhm. Nes visi dabar ten traukia ten tą, nesiminu, kažkur tai punkto numerį, kurio prašyta, kad negalima ten nei vežti, nei eksportuoti. Mhm. Tai buvo maždaug labai aiškiai. Tvarkoja. Bet tai yra jau, sakym, taip sankcijų dokumento techninė dalis. Mhm. Ar dar toks dalykas kaip preambulė, kurioje nurodoma, kam reikalingos tos sankcijos. Koks tikslas yra jų. Jūs ten labai jo to malto prašyta, kad jos turi tikslą užkirsti kelią prekybai. Prekybai, trade. Mhm. Ne tranzitui, ne vežimui, bet trade. Mhm. O vežimo draudimas yra tik tai būdas užkirsti kelią prekybai. O čia yra klausimas, suprantame, mes tai ne prekybą uždraudžiam, mes uždraudžiam vežti. Plus yra Europos vadovų tarybos išaiškinimas sankcijų, jau po jų padarytas, kuriame juodo ant balto parašyti, kad